kaip ir mokytojai, svečiai, vertinimo komisijos nariai. Štai prabėgo 2 metai ir mes vėl susitinkame ir aptariame tuos darbus, kuriuos pavyko atlikti per 2 metus. Darbais galime pasidžiaugti, apžiūrėję parodą, tikiuosi visi suspėjote. Mes, mano pranešimas bus daugiau apie ekspedicijos eigą, kokie buvo renginiai 2 metų laikotarpį, apie daugiau apie kraštutinius darbus kalbės vertinimo komisijos nariai. Tai ši ekspedicija buvo skirta nepriklausomybės atkūrimui, laisvės gynimo netekčių, muziejų metams paminėti. Norime pasidžiaugti, kad į ekspedicijos veiklas įsijungė daugiau naujų moksleivių, mokytojų, apie 80 naujų ekspedicinių grupių. Iš viso dalyvauja iš 53 savivaldybių 307 ekspedicinės grupės, apie 5000 mokinių, 230 mokytojų. Šioje lentelėje galime palyginti kai kuriuos skaičius 2 paskutinių ekspedicijų, 2 etapų. Tai šiuo metu šioje ekspedicijoje dalyvavo 53 savivaldybės, iš viso mokyklų 130, pagrindinių 53, 46 vidurinės, 31 gimnazija, neformalaus ugdymo centrai 8. Ir matome mokinių skaičius, jis maždaug apytiksliai toks, svyruoja eilę metų, nelabai keičiasi ir mokytojų apie 300. Norėčiau paminėti aktyviausias savivaldybės Kauno miesto, Vilniaus miesto, Tauragės, Šiaulių, Pasvalio, aktyviausios mokyklos būtent iš šių savivaldybių. Jeigu kalbėti skaičiais, tai norėčiau paminėti daugiausia ekspedicijų užsiregistravo mokyklų, tai būtent Kauno mieste 18, Vilniaus mieste 10, Kėdainių rajone 9, Šiaulių mieste 8, Jurbarko rajone 7, Švenčionių irgi 7, Alytaus, Jonavos, Kupiškio, Radviliškio, Šiaulių, Tauragės 4 mokyklos. Iš darbų, žinoma, apie darbus kalbės plačiau vertintojai, čia minėjo 142 darbus, 142 parodoje eksponuojami darbai. Aš tik tai keletą norėčiau paminėti, nes visų išvardinti dėl laiko stokos negalime. Tai šie darbai, kuriuos mes matome, tai yra išskirti vertino Dovilė Lauraitienė ir jie pateks į archyvus, bus taip pat dar atskiras pokalbis su darbų autoriais, tai džiaugiamės labai tauragiečiais. Iš jų jie labai išsiskiria, dominuoja eilę metų, tai norėčiau paminėti Eleną Bazinienę, taip pat Stasę Vaitiekutę, Aušrą Norvilienę ir norėčiau paminėti mokinius, tai darbo, apie darbą kraštėtis Virginijus Kairevičius, aš visada mintimis ir širdimis Lanuose. Šį darbą parengė Raivydas Jončia, Tomas Šiaulys. Darbas prieš tironiją vadovė Laimutė Stuglienė iš Švenčionių profesinio rengimo centro mokytoja. Darbą parengė Marija Razina ir Milda Talmontaitė. Išgyventi padėjo jaunystė Aušra Norvilinė, Tauragės rajono Gaulės pagrindinės mokyklos mokytoja. Darbą atliko Indrė Macijauskaitė, Ovidija Kubiliūtė, Kamilė Liubytė, Evelina Girdžytė.
Lietuvos partizanų kovų keliais. Mokytoja iš tikrųjų yra išskirtinė ir jinai stebina mūsų savo darbais paskutiniais metais. Nu, kai kurie, aišku, kolegos galbūt reikia poliso, nes kiekvienais metais, aišku, labai sunku parengti tokius lygiaverčius darbus, kaip šių mokytojų. Šį darbą parengė Edgaras Šiaučiūnas, Nerijus Širvydas, Gytis Razokas, Vitalijus Zinkus, Mindaugas Norvišas. Strategija ir etninė kultūra, kaip pasirenkamas dalykas, o kraštotyra kaip yra etninės kultūros sudėtinė dalis. Per ekspedicijos laikotarpį vykdoma buvo visą eilę mokiniams, Respublikos mokiniams neformalinio švietimo etnokultūrinių renginių. Juose dalyvavo virš 3600 moksleivių. Tai norėčiau keletą paminėti iš jų, tai kraštotyriniai projektai etnokultūros mūsų praeitis Europoje, tautos dvasios beieškant. Šiuo metu projektas pakeitė pavadinimą, atvertų tautos lobynų gelmes. Tęsiamas ir šiais metais kulinarijos paveldo profesinės mokykloms projektas etninio paveldo išsaugomas ir puoselėjimas, kraštotyrinis konkursas etninio paveldo gamtos darna, viešnagė pas močiutę, etnografų vasaros ekspedicija. Čia keletas yra nuotraukų iš konkurso vyksta regionuose, kai kurie esate dalyvavę, tikiuosi dar dalyvausite. Ir ateityje Lietuva ir aš, vykdytas kartu su švietimo mokslo ministerija, signatarų klubu, dalyvavo tame Seime, baigiamoje šventėje iš labai daug moksleivių ir mokinių. Tai matome skaidrėse. Nacionalinio tautos vasios beieškant, jis yra vienas iš naujesnių konkursų, bet jau ne pirmi metai ir iš tikrųjų džiaugiamės jūsų pateiktais darbais, kurie turi išliekamąją vertę. Testinis kūrybinis projektas 1000 žvilgsnių Lietuva. Projekto metu vyko mokinių atvirų konkursas Mano sveikinimas Laisvai Lietuvai ir žinių konkursas Pokyčiai Lietuvoje per 20 ir klausimės metų. Dalyvavo 340 mokinių. Taip matome dar ir daugiau renginių, kurie buvo vykdyti nacionalinės ekspedicijos metu. Taip pat nugalėtojams, dalyvaujantiems šiuose projektuose konkursuose buvo vykdytos pažintinės kelionės į Lenkiją, taip pat Lietuvoje. Ekspedicijos metu taip pat vyko projektas, buvo vykdomas muziejai be sienų, dalyvavo 1000 mokinių, 300 mokytojų, konkursas buvo moksleiviams, muziejininkams, taip pat buvo nepamiršti ir mokytojai, buvo ne vienas seminaras, vienas iš tokių kokybiškesnių, sakyčiau, tai seminaras išvyka muziejų vadovams į Aukštaitijos mokyklas, tai lankėme Pamergės Želvos mokyklą, Panevėžio rajono Dembavos, taip pat Pasvalio Vileišio gimnaziją ir buvo labai naudingas visiems mokytojams turintiems mokykloje muziejus. Šiuo metu yra tokia statistika Lietuvos bendro lavinimo mokyklose veikia apie 400, labai tiksliai mes pasakyti negalime. Tai daugiausiai, aišku, yra kraštotyros, mokyklos istorijos, memorialiniai, etnografijos, gamtos, aviacijos, žvejybos po vieną muziejų.
Muziejuose vyksta įdomi veikla ir ekspedicijos metu daugumai iš jūsų taip pat esate ne tik kraštotininkai, bet ir muziejininkai. Ir žinome iš pristatymų seminarų, iš konkurso, kuris vyko praeitais metais, kokias paruošėte naudingas moksleivių ugdymui edukacinės programas. Savivaldybės, kurios aktyvios, ypatingai tai Tauragės, Jurbarko rajonas, Kauno miesto, Kėdainių rajonas, Šiaulių, Klaipėdos, Kupiškio, Švenčionių, Pasvalio, Radviliškio. Dabar kodėl ta aktyvesnė yra veikla, aš įvardinau aktyvi, galima sakyti aktyviausia, nors galima dėl to diskutuoti. Tai mes matome ten, tose savivaldybėse, kur yra švietimo skyriuose specialistai, žmonės, kuriems yra paskirta ta veikla ir jie turi savyje noro ir tiesiog čia, na, aišku, čia prievartos negali būti, nes laikmetis yra pasikeitęs ir džiugu paminėti ir prisimenam ir Klaipėdą, ir Švenčionių rajoną, ir Pasvalio. Tai turbūt dalyvauja ir gerbama Vita Stukienė, mes turėjome gražią išvyką ir turėjome taip pat ir aplankėme kraštotyros Pasvalio muziejų. Tai Kauno miestas, Dalina Galskienė, Kėdainių rajono savivaldybė, Rytis Tamašauskas. Žinoma, kraštotyra yra be galo svarbi mokinių ugdyme ir galima būtų kalbėti labai ilgai apie kraštotyrą. Tai tik tai noriu priminti jums visiems, kad tai reta draugija, judėjimas, kuris praeitais metais šventė šimtmetį. Skatinant toliau plėtojančią veiklą, bus skelbiamas naujas ekspedicijos etapas. Tik nežinome tiksliai kada, nes vyksta reformas visokios, kas tai girdėjo, tai mes neįvardinam metų. Baigdamas savo pasisakymą apie ekspedicijos eigą, noriu padėkoti visiems rašiusiems darbus, ypatingai mokytojams, mokiniams, vertinimo komisijos nariams ir tikiuosi po 2 metų vėl mes susitiksime su dar geresniais, brandžesniais darbais. To linkime jums. Ačiū uždėmesi.